Sveiki mūsų savaitinės laidos žiūrovai. Šį kartą mes neišvengsime žvilgsnio į liberalų nuosmukį. Tai aptars politologai. Seimo narė komentuos naują lytiškumo ugdymo rengimo šeimai programą, o su totorių bendruomenės atstovu kalbėsimės apie Krymo totorių deportaciją ir dabartinę jų padėtį. Dėmesio į ekranus. Šiaip jau mes nesimėgaujame nuolat vykstančiai skandalais, tačiau įvykiai aplink liberalų partiją paliečia visą partinę sistemą šalyje. Kalbuosi su politologais Sauliumi Spurgiu ir Lauru Biliniu. Ar tas liberalų pakilimas ir dabartinis nuosmukis susijęs vien tik su keletu garsių pavardžių? Klausiu Mykolo Riomerio universiteto docento Sauliaus Spurgos. Konkrečiai ši situacija be abejo susijusi su pavardėmis, bet galime pažvelgti giliau. Galima žiūrėti ir į liberalus, ir į visą mūsų politinę sistemą. Jeigu jau taip kalbėt atvirai, matyt ne paslaptis, kad panaši praktika, negera praktika buvo paplitusi. Kai ką mes žinom, pavyzdžiui, apie darbo partiją, kai kurias kitas partijas, kai kurie procesai dabar aiškėja, nes tyrimas yra pradėtas ne vienas, bet apibendrinant, tai matyt yra ta pilkoji zona, o gal ir juodoji zona, kurioje iš dalies yra nusmegusi mūsų politinė sistema. Taip, kad tai yra giluminės priežastys ir aš tai vertinčiau šį žingsnį kaip po tokį pozityvį, kuris įrodo, kad vis dėlto Lietuvoje esama politinės valios kelti tokius klausimus ir būtent griežtai vertinti tokį elgesį. Visus nustebino Antano Guogos politiniai viražai, bet jie gali reikšti ir didelės politiko ambicijas ateičiai. Saulius Spurga. Aš manau, kad ta veikla pastarųjų dienų jo buvo nesėkminga, jis ir pats tai pajuto, kad kažką negerai padarė. Čia susidėjo du dalykai, didelės, galbūt net nepamatuotos jo ambicijos ir menkesnės kur kas galimybės bei menka politinė patirtis. Ir dėl to jį ištiko fiasko, jis pavadino save politiniu lavonu, aš taip nesakyčiau, nes tas lavonas tai jau tikrai žmogus, kuris negali dalyvauti politikoje, galbūt Eligijus Masiulis bent kurį laiką tikrai toks yra, o Antanas Guoga, matyt, kad galės dar sugrįžti į politiką. Aišku, jis pasirodė labai blogai, užuot mėginę sutelkti partiją, ieškoti išeičių, suteikti viltį rinkėjams, jis ėmėsi individualių veiksmų, o ironija ta, kad jisai buvo laikinas partijos lyderis. Tai jis nebuvo nei telkintis, nei kalbėjo partijos balsu, žodžiu, pasakė daug prieštaringų ir nepamatuotų teiginių, tai žodžiu patyrė nesėkmę. Šiuo metu jisai jau išstumtas ir iš partijos, ir iš politinio gyvenimo. Na, nemanau, kad abu politikai jau visiškai išstumti iš politinio gyvenimo, tačiau sutinku, kad liberalų ateitis miglota ir jų rinkėjai gali išsibarstyti. Taip, jų ateitis yra prasta, tai buvo partija kylanti, partija ambicinga ir tikrai turinti savo rinkėją, galbūt ir jauną rinkėją, kai kas ją vadino ir sveiko proto partija. Ta partija, kuri pasisako už racionalius sprendimus, už tvirtą europietišką Lietuvos ateitį, tai visa tai sužlugo. Rinkėjai yra labai nuvilti ir partija, kuri turėjo gerai pasirodyti ir tas žmogus, ant kurio krinta dabar įtarimai, buvo svarstama, ar jis net ir gali tapti ministru pirmininku, tai šiuo metu turbūt niekas negali pasakyti, ar partija iš vis pavyks įveikti 5% barjerą. Tai matyt, nepasakysiu naujovės, kažkokio naujo labai didelio dalyko, kad turbūt, kad labai gaila, bet dalis rinkėjų, kurie norėjo balsuoti ketino, balsuotų šitą partiją, jie neteis į rinkimus. O tai ir čia yra svarbiausia išvada šio nelaimingo įvykio. O kam gali pasidalinti balsai, tai matyt, galima tokį klausimą kelti. Aišku, sunku man įsivaizduoti, kad liberalų rinkėjai balsuotų už socialdemokratus. Taigi, matyt, dalis balsuoja konservatoriams, o dalis galbūt irgi kylančiai partijai valstiečiams, bet nemanau, kad šiom partijoms dėl to reikėtų džiaugtis.
Panašius klausimus apie liberalų ateitį ir jų rinkėjų likimą uždaviau ir Vytauto didžiojo universiteto docentui, politologui Laurui Bieliniui. Na, iš tikrųjų, liberalų partijai dabar yra sudėtinga situacija, nes krizė, kuri tęsiasi ir labai įvairiai reiškiasi viešumoje, tai vienas lyderis yra praktiškai išmetamas iš politikos ir jam iškeliami kaltinimai. Tai kitas lyderis skandalizuoja ir traukiasi iš politikos. Ir šiandien iš tikrųjų viešumoje ši partija netenka labai stipraus tokio vieningo, nuoseklaus veikimo įvaizdžio. Ir gali būti pavojus, kad rinkėjas gali tiesiog nusisukti nuo jos. Kam gali atitekti jos rinkėjų balsai per būsimus rinkimus? Na, įvairiai kalbama, bet didžioji dalis tų rinkėjų, kurie nusisuks nuo liberalų partijos, greičiausiai pasidalins į tris grupės. Vieni nueis balsuoti už konservatorius, antri nueis balsuoti už valstiečius ir dar už socialdemokratus, kaip sociologai teigia, gana daug yra už liberalus balsuojančių antrą balsavimą arba antrų balsavimų linkę palaikyti socialdemokratus. Bet daug svarbiau, kad dingsta pasitikėjimas visa politinė sistema. Kas gali būti tikras, kad panašus likimas neištiks, sakysime, Ramūno Karbauskio partijos, Lauras Bielinis. Iš tikrųjų, tai yra pagrindinė problema, nes šios partijos krizė iš tikrųjų žlugdo visą partinę sistemą. Ir požiūris į ją pasitikėjimas partinė sistema mažėjantis yra. Tai yra blogiausia, todėl egzistuoja dar ketvirtoji didžioji grupė. Tai yra tie, kurie praktiškai atsisakys eiti į rinkimus. Galbūt jau buvo pasiruošę, bet dalis rinkėjų, ko gero, iš tikrųjų, nesvarbu, už ką jie pasiruošę balsuoti, iš tikrųjų, ko gero, jie pasakys gana, nenori balsuoti nei už vieną. Nusivils. Ko gero, rinkėjų nusivylimas bus vienas svarbiausių artėjančių rinkimų kampanijos akcentų. Tęskime mūsų laidą po pertraukėlės. Šią savaitę Seime buvo pristatyta šiuo metu rengiama sveikatos lytiškumo ugdymo ir rengimo šeimai programa. Mano pašnekovė Seimo švietimo mokslo ir kultūros komiteto narė Rima Baškienė. Na, mano nuostata esminė ir bandyčiau pagrindinė ta, kad reikia pradėti nuo šeimos. Šeimoje turi gimti pati pirminė vaikų ugdymo, patys pirminiai pamatai ir tėvai turi nešti didžiausią atsakomybę už jų ugdymą ir jų dorovinį, moralinį, o taip pat informacijos suteikimą įvairiais klausimais. Ir dėja, šeimose, kuriuose ne visada viskas vyksta taip, kaip mes įsivaizduojam ir norime, privalo ateiti mokykla. Mokykla iki mokyklinio ugdymo įstaiga ir čia šitos institucijos turi padėti ypač toms šeimoms, kurios iš tikrųjų tų pamatų, pagrindinių pamatų nesugeba ir neturi. Bačiasme. Ir dabar kasgi atsitiko? Mesgi nuolat tai darėme. Pasirengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programa veikia nuo 2007 metų. Veikia sveikatos mokymo programa mokyklose. Jos buvo integruotos į atitinkamas pamokas, viskas vyko labai sklandžiai ir, sakyčiau, gal ir pakankamai normaliai. Tačiau 2016 metų kovo 3 dieną sveikatos apsaugos ministerija pasiūlė ir švietimo ministrė labai, sakyčiau, pozityviai priėmė sprendimą, kad reikia sudaryti darbo grupę. Darbo grupė, kurią įeitų skirtingų sričių specialistai. Ir šitie specialistai darbo grupėje pateiktų vieningą matymą, sujungiant tas anksčiau mano paminėtas dvi programas į vieną bendrą – sveikatos, lytiškumo ugdymo ir pasirengimo šeimai programas. Na, susidaro įspūdis, kad Seimo komitetas nesutinka su švietimo ir mokslo ministerijos parengtomis nuostatomis. Ar iš tikrųjų taip ir kodėl? Rima Baškienė. Aš mačiau jį tik jo draštinėme variante. Ir aš tikrai sutinku. Nesutinka galbūt mano kolegė Aušrinė Marija Pavilioninė, nesutinka kai kurios nevyriausybinės organizacijos. Ką aš mačiau šitoje programoje, kuri yra dar jo draštinis variantas. Ir dėl kurios beje švietimo ministrė Audronė Pitrėnė labai atsakingai pasakė, dargi vyks diskusijos, dargi visuomenė turės galimybę pasižiūrėti ir priimti sprendimus. Aš sutinku su tuo, kad vertybinis principas vaikų ugdymas atsakingai motinystėj, atsakingai tėvystėj, yra keliamas į kur kas aukštesnį lygmenį negu ankstyvi lytiniai santykiai ir siekimas, kad jie būtų saugūs, kontraceptinių priemonių naudojimas.
nes niekas nenustatė, kaip kontraceptinės priemonės paveiks mažo vaiko organizmą, kaip jis veikia saugusius, galbūt mes ir turim pakankamai mokslinių tyrimų, bet kaip veikia vaiką, kaip ateityje jam bus, reiškia, kokios pasiekmės, va čia svarbu ir čia dar nenustatyta. Ir mes sakome, kad dorovinis ugdymas turi būti keliamas į aukštesnį lygmenį, kad pasakojimas apie atsakomybę turi keliamas būti į aukštesnį lygmenį. Todėl mūsų požiūriu šitoje programoje taip ir yra kalbama. Šitoje programoje dargi yra kalbama labai teisingas aspektas – tarti su mokyklos bendruomenė. Tėvai, moksleiviai visi kartu priima pagrindinius principus, kaip veik šita programa. Gegužės 18-ąją tiek Kryme, tiek Rusijos miestuose, tiek čia Vilniuje paminėtos Krymo totorių trėmimo 72-osios metinės. Minėjimo ceremonija vyko ir prie KGB rūmų Vilniuje. Prieš ją kalbinau Vilniaus krašto Lietuvos totorių bendruomenės pirmininką Aleksandrą Bagdanską. Taigi, pirmiausia, pakalbėkime apie jūsų šaknis čia Lietuvoje kaip totorius. Jūs esate Krymo totorius? Taip, mes atvykome iš Krymo Vytauto laikų. Ir mūsų šaknis yra Krymas. Jūs įsiaiškinot savo šaknis, konkrečiai savo, kiek jos gilios? Nu, būtent mes galim pasakyti, kad mano senelis, mano senelio tėvas, prosinė, visi sakė, kad mes atvykom iš Krymų, kad padėtų Vytauto kariauti prieš kryžiuočius. Ir visą laiką pas mūsų šeimoje ir kitose šeimose, totorių šeimose buvo kalbama, kad mes atvykom būtent iš Krymų. Čia kalbant, jeigu mes kalbam apie tą istoriją, kurią mes išsaugom iš savo tėvų, bet šiaip taip, jeigu ten išnagrinėt pagal archyvų duomenis, tai mes galime įsigilinti apie 200 metų. Krymo totorių deportacija paliko didelę žaizdą šios kilnios tautos istorijoje. Ką apie šią tragediją žino mano pašnekovas? Čia labai baisi tragedija, deja čia ne... Vienas atvejis, kaip tarybų laikais buvo deportuojami žmonės ir visos tautos, bet šią dieną labai skaudi, nes aš pats jaučiu, kad aš esu Krymo totorius ir jaučiu solidarumą su Krymo totorius, kurios šią dieną vieno žmogaus įsakymą buvo nulimta visą gyvenimą. Ir ne tik tų žmonių, bet ir vaikų, ir anūkų, ir visos tautos. Prieš 70-mečius vienas diktatorius nulėmė Krymo totorių likimą. Dabar jį lemia kitas. Totoriai vėl vėjami iš savo žemių, tūkstančiai jų priversi palikti Krymą. Aleksandras Bagdanskas. Taip, jeigu kalbant apie Krymo totorius, tai visi žmonės, kaip aš ir sakiau, žinau ir mes visi žinom, kad ir Lietuvoje jie užsitarnavo ir jiems buvo sutiktas bajorų kilmės statusas, bet ne už tai, kad ne vien tik už tai, kad jie labai gerai buvo labai geri kariai arba labai gerai kariauja, bet savo ištikinybė, savo garbė. Užsitarnavo Lietuvoje gerą statusą, bet jeigu pažiūrėt dabar į Krymą, galim pasakyti, kad tie žmonės, kurie ieško lengvo kelio, arba jeigu kai kurie žmonės gali pritarti Krymo aneksijai, tai vietinė valdžia labai palanki, bet Krymo totoriai ištikimi savo žodžiu, ir ištikimi savo istoriją, ir prisimina savo istoriją, ir nesutinka, kad būtų ištrinta jų visa istorija. Nes aš žinau, kad iš savo pažįstamų, iš savo draugų, kad dabar bandoma perrašyti visų Krymo totorių istoriją. Yra naikinami muziejai, informacija, užrašai, įrašai, ar kažkokie paveikslai. Vien tik dėl to, kad perrašyti istoriją ir parodyti kitaip, negu buvo iš tikrųjų. Netgi Rusija dabar uždraudė medžliso veiklą, palaikydama ją teroristinę organizaciją? Kalbam apie medžlisą, tai kaip ir sakiau, ten anksčiau vienas žmogaus įsakymas ir dabar vienas žmogaus įsakymas. Ir čia
Rusijai garbės nedaro tikrai ir tiesiog rodo, kad nėra žodžio laisvės Kryme ir Rusijoje ir tie žmonės, kurie nesutinka kažkaip, ne, kurie bando pareišti savo asmeninį nuomonę arba savo nuomonę požiūrį. Tai tiesiog, jeigu tas nuomonė nesutampa su to žmogaus požiūriu, tai tiesiog jie laikomi teroristais. Naujos Rusijos represijos prieš Krymo totorius rašo naują juodą puslapį ne tik šios tautos, bet ir visos Rusijos istorijoje. Štai toks niūrus mūsų laidos pabaigos akcentas. O šiaip pavasaris, nors ir vėsokas, bet saulėtas, džiugus, darbingas. Su Dievu.